Sveiki, sveiki, žiūrėjome mėgėjai, čia dar vienas rap video ir čia šeštasis rap video, kuriame dalyvavo No Sound, Dienusė ir Xixinas, jie važiuoja į mūšį. Ir mes kartu su jais liekam žvilgtel, kaip vežia, nu ką, pradeda, pirmas išvažiuoja No Sound, antras Dienusė ir trečias Xixinas, aišku, čia akivaizdu, nes peršingas, super peršingas, tai yra daug lėtesnis tankas. Nors KV 5 jis sveria 100 tonų, bet peršingas vis dėlto yra lėtesnis. Palei charakteristikas šitam žaidime. Na ir ką? Jie važiuoja ant pointo F9, ten prasidės pagrindiniai mūšiai. Jų komanda pakilusi iš EG, iš EG, G, F, E, kylant D, C, B, A ir nuo A1, manau, važiuos ant 7 numerio. Tam, kad galėtų pradėti, nu va, No Sound pirmasis išlindo iš mūsų didvyrių komandos narių ir prasidės mūšiai. Tigers bandė pažiūrėti kažką daryti, bet jis užstojo G-pointe 7, užsistojo, nu nieko. No Sound išlindo, tikiuosi jis išlindo pakankamai gerai, kad negautų hitą nuo oponentų. Tuoj pamatysim, nes jau, o. Hitas parėjo, bet atšoko, nes tai yra didysis, kaip sakant, įsitrečio privalumas, bokštelis. Nu va, išlino tank destroyerį su panentu, kuris tikrai žiopliškai nesupranta, kai jis turi vyks point atidengę savo didelį kiberą virš galvos. Nu ir ką, oponentas krito. Nu ir ką, Xixinas irgi prasileidė nemažai žalos. Vienintelis ir Dienusė žiūriu prasileidė jau pakankamai. Dienusė bando biškutėlį manevruoti, bet oponentai geresnė pozicija pasiėmė, atšaukė jam, trenkė jam atgal, kaip sakant, kulkytę ir Dienusė turi likti už nugaros ir bandyti žiūrėti į užsiimti kitą poziciją. Nu ir ką, Xixinas taikys galvoja šauti į big spotą, taip, pataikė, tiesiai į žiūrėjimo angą pataikė. Jisui trečiam, oi, Dienusė nusilydo gerai, kad Xixinas pasitraukė, nes būtų biški tekštelėjęs su Dienusė. Nes Dienusės tankas sveria 100 tonų, kaip ir sakiau, o 100 tonų tikrai peršingui skaudėtų, jeigu biški tekšteltų. Nu ir ką, oponentai pralaimi šitą game, kol kas pralaimi. 3-1. Viršui rašo 2-1, bet paleidžiu ir prie šo šone, o jau 4-2. Nu ir ką, peršojo, bet nepadarė žalos, Dienusė vėl prasileidžia žalą, nes jo aukštas tankas jam gana sunku šitai pozicijai, norint pašaudyti, gana sunku pasirinkti gerą poziciją. Nu ir ką, jisas slepiasi, Dienusė band taikoti jam į dar vieną akytę, ne, šitas atšoko, nes kulka nedaskrido į akytės, jį tiesiog nusileido arba žemiau, arba pakilo aukščiau ir trenkė ten, kur nenorėtųsi, kad pataikytų. Nu ir ką, oponentai bando supti. Aš perjungiu biški šoną, peržiūrėt, matote va. Klogistas bando supt. Adam ZZ bando sulaikyti, bet nieko, jisas išlindo, vykšas numušas, taip, jisas gavo į priekinę korpuso dalį, ten, kuriam tikrai šarvai nepadės. Nu, tokį bendreišiuk, taip. Siksinas dar vienas hitas, tiesiai tarp vykšų ir tarp šarvų. Nu ir ką, Dienusė vieną kilą nusinešęs, na, Dienusė dabar biškutėlį daro atsitraukimo strategiją, nes jis jau lesgi su 19% gyvybės ir jam tai tikrai yra pavojinga. Jeigu parentai pamatys jo vyks pointą, jie tikrai jį nušaus. Bet kol kas viskas normaliai. Oponentai pralaimi, stipriai pralaimi. Komandos nariai, kurie kovoja drąsiai, jie prarado tik 3 komandos narius, o parentai prarado daugiau negu pusė. Nu ir ką, toliau veiksmas vyksta ir o, peršingas kyla iš šono, matote? Xixinas nemato to peršingą, mato pirmąjį peršingą, o aš matau antrąjį peršingą iš šono. Ir Xixinas pirmą taiko, antrasis peršingas duoda įstui, kaip nekeista įstui šaudo iš šono, o ne peršingui. Įdomu, kodėl. Nu, atsisukęs įstas duos jam biški pipirų, taip ir davė. Xixinas kol kad šoko, Dienusė iš šono, iš tai yra iš apačios bandys jį pašaudyt. Taip, jis įsupi nepataikė šitam. Peršingui, taip, peršingas nežino kažką, galvoja įsą patai, bet žinai, įsą pramušti yra sunku. Taip, bet jis pramuša ir Xixinas nusideša. Tai yra, pamelavau, nusideša
Ajo, Sixers atsiveša, taip. Dabar ko rezultatų? Sixers 1 kilas, Dinusė 2 kilai, No Sound 1 kilas, 2 ir ką? Komandos dar eilės gyvai, Dinusė ir No Sound po 19-17 procentų gyvybės. Ir toj Sixers irgi, manau, bus toj situacijoj dėkingoj. Tuo momentu, kai mes čia žiūrim šitą mačą, mačo pusę, komandos narėjų nuo A1 pradėję sportuoti pasiekė iki A9 ir jie jau užiminėja bazę. Užiminėja bazę, tai reiškia, jie didžiąją dalį sunaikino tankų. Čia Sixers Dinusė ir No Sound sunaikino gana keletą tankų, 1, 2, 3, 4, 5, 5 tankai sunaikinti jų. Jų, kaip sakant, tarpinkaujant pagalbą, vien jie sunaikino 4 tankus, tai yra labai pagirtina. Taip, apsileidžia hitais, prasileidžia vienas į kitą, taip jis bando šauti. Į taikus į Vix Pointo šonį, ne, nepramuša, nepramuša Vix Pointo ir Sixers, taip, taip, taip. Pakankamo gero reloado dėka, jis pasima kilą ir komandos nariai baigia rezultatu No Sound 1. Dienusė 3 ir Sixers 2. Paėmė 6 kilus, tai nu, beveik pusę komandos iššaudė. Sveikinu juos už žaidimą. Nes mes žaidimo bėgėjai. Tai pristatėme kaip žaidimą, komandinį žaidimą. Aišku, buvo klaidelių, nedėlių klaidelių, bet, kaip sakant, kuo daugiau žaidžia komandiškai, tuo daugiau galima ištaisyti jas, išmokti, prisitaikyti ir visą kitą. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir, kaip sakant, mes esam žaidimų mėgėjai, mes esam mėgėjai, mes neprofesionalai. Neteiskit mus, jeigu mes neparodome jums labai profesionalių žaidimų. Nes ir jūs tikrai, tikrai nesat tokie super geri žaidėjai, kad padarytume ten super gerus gėjimus. Nes tai tiesiog, nes dažniausiai mes visada susitinkam su tokiais žaidėjais, kurie mano super geri žaidėjai, bet jie tokie nėra. Po pirmo, pasiekite padorį. Pasiekite tokį rezultatą, kad aplinkiniai jūs vadintų gerai žaidėjais, tada ir busit geri žaidėjai. Ne, patys galvodami, kai esat geri žaidėjai, niekada tokiais nebūsite. Atsiprašau už mano, kaip sakant, tokį pamokymą, bet čia yra teisybė ir ji egzistuoja visame pasaulyje, visus žaidimais. Nu ir ką, ačiū už dar kartą žiūrėjimus. Laukit, aš biškutėlį iškimęs, sirguliuoju, bet nieko tokio. Ir ką, iki kito greito, iki kito geimo greito. Bye bye.